vakaras visiems iš Klaipėdos, iš Švyturio arenos, kur jau netrukus prasidės BetSafe LKL reguliariojo sezono rungtynės tarp vietos Neptūno ir turnyrinės lentelės kaimynų iš Panevėžio. Išsimeta per rungtynės, nepilnus du pataiko. Koks geras Dailiaus perdavimas Janavičiui. Wow. Irgi tikrai kol kas netrūksta Valinsko, sudėtingas metimas atšokant, netaiklus, bet Popovičius šokdina tubelį, du taškai ir dar pražanga. Pernai matiesiai Maldūnui į rankas ir viena iš retų progų lietkabeliui bėgti greitą polimą. Ir vėl Popovičius antrą kartą šokdinas Ašaldas Tubelis. Tas polime dabar turi iš toli pataikinį aukštūgį, o čia Gailius gerą metrą atsitraukęs nuo trijų taškų zonos. Metą taikliai lygis. Taip, Sergiūnas ant atsarginių suolo, bet ne visai su sportinė apranga ir nėra registruotas, o čia Orelikas išvestas visiškai. Dabar Popovičius vaikosi Tubelį. Oi, dabar labai gražiai kamuoliai žaidžia. Popovičius atgal Lipkevičiui iš mėgstamo krašto. Kapitonas neklysta. Lipkevičius Valdinui atgal. Ir prašau. Pasirodo, gali. Dabar tik 8 taškus turi antrajame kelnyje. Gailius prieš Sirvydį. Daug klaidinamų judesių. Va. Du taškai. Epizodas. Prastas ir Vidžio perdaimas vagė kamuolį klaipėdiečiai Girdžiūnas ir ten panašu blokavo Sirvydis. Oi, Maldūnas nesugaudo kamuolį ir Tubelis pabėga. Wow. O čia gražiai juda kamuolys Neptūno atakos metu, Gailius vėl šiek tiek toliau nei tritaškai. Galimybę padidinti skirtumą šios atakos metu, kaip puikiai žaidžia Baldvinas, išmušo kamuolį metančiam Gailiui iš rankų. Gagičius atblokavo varžovą. Bandys atsilyginti. Vėl, dabar Girdžiūnas Gagičiui atakuoja, 2-2. Kur pagalba Aurelikas? Yra atlikęs 12 daugiausiai per savo karjerą, BetSafe LKL 13 jo rekordas, čia Deividas Sirvydis. Viena iš nedaugelio, kad ilga karjera prieš akis, o čia Janavičius suranda Tubelį, šis aidint vėlį, prie jo Tubelis keičiasi gynyboje. Klaipėdiečiai varno taiklus metimas iš daug ir nematomo to darbo. Čia Rutherfordas akivaizdus perdavimas. Varnas vagia kamuolį, išvengia kontaktai. Pat galo du taškai rodo savo potencialą. Tubelis įmeta kamuolį Lambrechtui ten prieš jį. Buvo tik Baldvinas, bet išnaudoja dvigubą gynybą. Lambrechtas numesdamas kartus to daugiau kelių. Atsiras ir perdavimom čia Gailių, suranda komandos draugai, dar vienas Deivido tritaškis, 84. Taip, panevežiečiams. Dabar svarbu pražangos išvengti. Oi, ką Gailius rizikavo, reikėjo Varnui, galėjo, jeigu tritaškį su pražanga pagalvoji. Bet dabar viskas laimingai baigėsi Neptūnui, na čia reikėjo atsitraukti nuo Varno, tegul metą tą tritaškį.